mes ruošiamės paišyti kosmosą. Nu kaip kosmosą, kaip čia pasakyti. Skylė. Skylė, kuriame yra kosmosas, jo. Su kosmonautu, jo. Buvo daug ekskizų, bet mes susirinkom va šitą, nes jisai buvo pats gražiausias. Nu tai va, mes per įdomią fizikos pamoką su Mila užmygom. Ir mums kilo mintis, jo, kad padaryti sieną fizikos kabinete kosmos. Nes mums fizika yra kosmosas. Ir mes su mokytoja dailės sukūrėme kaip ir prototipą, kad turi būti būtinai kosmonautas. Jo, čia mano idėja buvo. Gerai, kai pabaigsime šią sieną, tai čia bus dar ne pabaiga, nes iš šitos sienos prasidės Saulės sistema ir jinai tęsis per visą šią sieną.